game? Yes, I mean, we are here to talk about two-possession game and details, despite the way we started the game. So I would like to start from the point that we were able finally, thanks to Blažević being back, able to practice 5-on-5 this week after 2 months. And we were able to fight against a team that has a deep roster, and we know just have sized guards, try to bully, crash in the boards. We were able, to turn the ball over just 6 times. The only point is obviously rebounding. They took 50% of the rebound of the missed shot, and this is something that for sure for the next game we need to fix. But I'm for sure pretty proud because instead of giving up on 40-21, we were able to come back and play the game until the end. We are not already healthy, but we are in the way. We are in the way, and I hope that we can bounce back as soon as possible and be ready, because we want to really show that we can compete at the top of this league. Žaidimo detalės išskyrė, kad dėka Blaževičius galėjo pagaliau treniruotis 5-5 ir kovoti prieš Rytą. Taip pat išskyrė Ryto atkovotus kamuolius, bet treneris tiek didžiuojasi savo komandą ir sugrįžimų į rungtynes ir žaidimų iki galo. Ir sako, tai yra kelyje link pilno sugrįžimo. Looking for positive things, you were about -20 in the start of the second, but you fought back. Where you found that inner strength, because that period of time, past 2-3 weeks or the month, was not easiest one. So how do you look at that from the positive standpoint? Oh, I told you, we were able to have 3 good quality practice and was not for granted in this period. And also during the game, I mean, we were able, despite the big gap, to find changing something tactical, but mostly having adjusting something in order of having a couple of stops, getting confidence with a couple of baskets, because even the first break they were able to produce, obviously because they played in their way, but because we missed a couple of shots, they were able to score very, very quick in fast break to produce points, and they created the first break. We were able to stay united, to stay together, changing a bit the lineups, some up and downs during the game like is normal from every player, but everybody just gave, everything. Obviously is up to myself and coaching staff then trying to understand and, select the most effective lineup during the game. But I told you, we are waiting for the complete roster to try to be able to play last time, one more time against Rytas, and hopefully be ready for playoff. We have still 1 month to keep working. Tai buvo klausimas apie sugrįžimą į 10 taškų deficito ir apie motyvaciją sugrįžti po ganėtinai sudėtingo periodo. Tai treneris išskyrė geros kokybės treniruotes. Taip pat žaidimo metu, net ir didelio deficito metu, galėjo rasti taktišką sprendimą tam sugrįžimui, pakeisti keletą dalykų. Išskyrė, kad išliko kartu ir visi žaidėjai atidavė viską. Trenerių štabas taip pat ieškojo patogiausios sudėties. Vis dar laukia ir tikisi pilnos sudėties sugrįžimo, kad galėtų žaisti pilno pajėgumo play-offuose. Coach, can you describe what was like the period of Wolves in the past, I guess the month, 2 weeks or 1 week, 2 very sloppy losses against Šiauliai and Lietkabelis, many injuries, sometimes the players in my eyes looks sad, not motivated on the court. What are you experiencing as a club right now? I mean, I think that, Lithuanian league is a very, very long season. We have many games. Every game is important. We spent and we did the high-level Eurocup campaign and season, but Eurocup is over. We have to deal with good days, bad days. It's my responsibility to try to keep everybody on the same page. But we had also, like you say,
personally some players that were performing and now are not performing like the past. Some players that are recovering and have to find the best shape. You have to come back and adjust the rotation and the chemistry. It's never a static situation. You are every time dealing with something that is changing, and players and coaches has to be available to try to accept that and adjust that. Obviously we need absolutely to understand and remember which kind of quality we can have. Game like Cholet is bad that happened, where we, to be honest, didn't show up. We, after 2 days, played, in my opinion, a decent game in Lietuvos, in Panevėžys. Doing many things we worked on in those 2 days, pretty better than 2 days before. And it's a kind of learning. Obviously, it's easier and stupid to tell you that it's better learning after wins than after losing games. But in our long run, those periods can happen, and we wanna arrive to the point that we wanna compete to win. Tai buvo klausimas apie sunkų vilkų periodą ir skausmingus pralaimėjimus bei žaidėjų motyvaciją. Tai treneris mano, kad Lietuvos sezonas yra ilgas ir kiekvienas rungtynės svarbios, kad turi sugyventi su geromis ir blogomis dienomis, būti tame pačiame puslapyje su savo komanda. Vieni žaidėjai vis dar gerai atlieka savo užduotis, kiti nebe taip gerai kaip galbūt anksčiau, tačiau turi ieškoti geriausios chemijos tarp jų. Ir paminėjau, kad vis dar susiduria su kažkuo, kas keičiasi, tai priima ir prisitaiko, bando ir turi suprasti ir prisiminti, kokią kokybę komanda gali turėti. Na ir išskyrė, kad rungtynės Šiauliuose buvo blogos, bet po 2 dienų, kai žaidė Lietkabelį, jau mano, kad žaidė pakankamai gerai ir išpildė planą, su kuo dirbo pastarasis tas dienas, kur turėjo laiko treniruotis. Coach Andrews arrived in June, July in Vilnius as a very important piece of the team and one of the projected leaders of the team, but in recent games, I'm not saying about today, but in recent period, I guess the 1 month or I guess 1 month, he's not in the best version of himself. What he's going through personally, mentally, and as a basketball player, because when the player hits the backboard shooting free, being Andrews is kind of strange. So what he's going through now? I mean, everybody is like you guys. You are journalists and persons. I'm coach and person. There are players and person. Daily basis we are paid to perform, but we are a person that has to deal something even off the court. Obviously, I'm not gonna talk about what is having personal, and can happen also that in like I told you, a long run there are up and downs. He's one of the most professional player I ever coached in my life. He knows exactly which kind of performance he can have. He's keep working to be ready every time. And I'm sure, like we planned during the summer, that he will be one of the players that will help us to try to achieve our team goals. Okay, Coach, during those months you missed. During those months you missed players for practice, normal practice. Have you tried to speak with club about addition possibilities? I mean, I do my job. I have a general manager that I really love to work with. I know I'm too political for you guys, but I play the players that I have. I coach the players that I have. And I need to try to let the players that I have perform. Then obviously, if the club decide to make a move, we will discuss about. But this is not the topic. The topic is to try to let the players that play tonight, play a bit better. And I hope as soon as possible. But I cannot tell you when, because I don't know. So I just. Break one next question about Jogela that we are missing a lot. So. Turėjo
turėjome klausimą apie Andrews ir jo formą, tai treneris paminėjo, kad kiekvienas esame žmogus ir visi turim su kažkuo susidurti iš aikštelės ribų. Nesakė, kas tiksliai yra, bet paminėjo, kad yra ir gerų, ir blogų, ir tarpų, bet žaidėjas žino ir dirba, kad būtų pasiruošęs ir kad jis tikrai padės komandai laimėti ateityje. Na ir kitas klausimas buvo apie galimą komandos papildymą, tai treneris pasakė, tiesiog dirba savo darbą, jis žaidžia, treniruoja žaidėjus, kuriuos turi. Ir jis turi leisti žaidėjams atlikti savo darbą, jeigu klubas nutaš pasipildyti, treneris tikrai su klubu padiskutuos, bet dabar yra svarbiausia atlikti savo darbą su to, ką turi ir žaisti geriau. Some beast from Jonava team, Brandon Childress, watched Wolves game today. Can it be related with the kind of last question addition in the team? I mean, I didn't know he was here. I just met him before. I just had a conversation with it. I mean, I say congratulations for the performance you had yesterday. Probably some of the threes he made we could help, but no, it's not related. He's just coming here to enjoy the game. Unfortunately, you know, we lost, but I hope he enjoyed the game. Taip, aš nežinau, kad žaidėjas buvo čia pasveikinus pasirodymą vakar ir man, kad tai nebuvo susijęs su galimu komandos papildymu. For the last one, when Matas is coming back. I told you before. I forgot, sorry. Yeah, I don't know. I hope as soon as possible, but probably not for the next game. Ačiū labai. Viso gero.
Treneri, pirmiausia, galbūt sveikinam su gimtadieniu ir geresnio gimtadienio turbūt neįsivaizduotumėt, ar ne? Jo, labai geras gimtadienis. Ačiū žaidėjams. Tikrai kovėsi šiandien, suprato rungtynių svarbą. Kiekvienas žaidėjas suprato rungtynių raudonumą. Kiekvienas žaidėjas. Kiek tokios rungtynės, tokios pergalės svarbios yra mūsų organizacijai, klubui, ofisui, fanams. Tai tą smagu matyti iš kiekvieno lietuvio, tai čia natūraliai yra, bet iš kiekvieno legioniero tą matyti, tai yra nuostabus jausmas ir ačiū jiems ir dar progai pasitaikius Tomui Lekūnui norėčiau ačiū pasakyti, nes patį geriausią sveikinimą šiandien parašė, čia liks tarp mūsų. Jisai irgi gimęs tą pačią dieną šiandien, tai aš sveikinu pasinaudodamas progą Tomą Lekūną, siunti linkėjimai į Latviją o ką jis parašė, tai paliksim tarp mūsų. Treneri, tas gimtadienis galbūt galėjo būti ramesnis, antro kėlinio pradžioje beveik plus 20 turėjot, paskui Vilkai užbėgo. Kas nutiko ir kaip vėliau pavyko tą adjustmentą padaryti, kad vėl sugrįžtumėt į save? Kas nutiko, mes žaidėm prieš labai stiprią komandą, pilnos sudėties, be vieno žaidėjo. Tai nereikėjo norėti, kad Rytas laimėtų prieš tokią stiprią komandą 30 taškų. Gyvenam realiam pasauliu ir suprantam. O kas nutiko, šiek tiek sustojom prieš aikštės gynybą. Ne tiek prieš aikštės gynybą sustojom, kiek patys pradėjom praradinėti kamuolius. Šiandien daug tų klaidų padarėm ir iš tų klaidų Vilkai užbėgo į tą atvirą aikštelę ir tiesiog mes 5 prieš 5 tikrai gerai atrodėm ginantis, o pasileido jie į tą sugrįžimą rungtynių tada, kai mes nebuvom disciplinuoti puolime. Trenerių Wolves komanda pagrindinė yra pastatyta ant Anthony Cowano. Taip, jis surinko 19 naudingumo balų, bet pataikė tik 2 metimus iš 10. Kas veikia prieš jį ir ką akcentavot? Manau, kad šiaip aplamai mes kontroliavom tas rungtynės, 35 minutės mes pirmavom ir aišku, Cowanoas ir Andrewsas, kokios jie formos bebūtų, mes žinom, kad šitos rungtynės jie visi pasirodys, visi žais. Su Cowanu buvo labai svarbu mums turėti teisingus matchupus, tuos gynėjus, kurie geba išlikti priekyje, nes jis tikrai geras yra veržikas. Tikrai turėjom būti labai selektyvus pražangom, nes jis moka provokuoti iš tolimos distancijos tas pražangas, tai išvengiam šito. Kelios buvo vėl tos ne pačios protingiausios pražangos, bet čia yra ir žaidėjų meistriškumas, nenumeskim ir to kažkur į šalį. O šiaip tai ne tik gynėjas prieš gynėją, prieš Cowanoą, tai ir didelis turi teisingus kolus pasakyti laiku ir vietoj, teisingai išsikeis, teisingai išstovėti priekio, nes jie tikrai dažnai atsivesdavo ir mūsų didelius. Tai nėra vieno žaidėjo darbas, tai yra komandinės tos pastangos, kur tikrai žaidėjai šiandien kovėsi, nebuvo ta kokybė gal aukščiausio lygio, bet jie suprato, už ką kaunasi ir norisi labai didelį ačiū pasakyti kiekvienam žmogui iš tų 4,5 tūkstančių. Tai tikrai gal ne visą laiką mes jiems to dėmesio duodam tiek, kiek privalėtume duoti, bet sakau, kiekvienam norėtųsi atskirai ačiū pasakyti, nes šiandien tikrai prisidėjo prie tos pergalės ir dar tą pačią progą reikia pasakyti, kad praeitą savaitę mes labai gerai pasijungiam jaunimą, kas mums leidžia treniruotis geru intensyvumu ir čia yra mūsų štabo sprendimas, idėja, kur mūsų štabas tą sugalvojo. Pats aš nebuvau to sugalvojęs, mūsų štabas tą sugalvojo ir tikrai kur labai mums padeda tas procese kažkiek pasidalinti tą krūvį ir tikrai smagiai darbuotis yra su jaunimu iš antros komandos. Kuomet komanda būdavo ar dobelėje, būtent RJ Cowell šiandien buvo tas žudikas, kuris sumesdavo tuos labai svarbius tritaškius. Kiek to žudiko galbūt trūko sezono eigoje ir kiek jo reikia likusiai sezono daly? Ką dabar RJ daro? RJ pagiriam po rungtynių Rūbinėje, kad jis ne tiek ten tos metimus susimetė, kažkoks killeris ar ne killeris, bet kad jis kontroliavo komandą.
Tai mums yra tas svarbiau, o tos metimus yra kam susimest, mes turim priekaištų tam tikrų ir tam pačiam Radzevičiui, kitą kartą sakom, kad nedaina kamuolys, bet kitą kartą daina ir jisai pas neišsimeta. Tai mes bandom jam asmeniškai sakyti, mes šiandien bandėm ir Rubiniai pasakyti, tai pasakysiu ir ekraną, kad reikia iš jo daugiau to metimo ir gal kažkokiu būdu dais ta žinutė. Tai, o kas dar, nežinau. Ignas Sergiūnas šiandien žaidė mažai, bet pats per trumpą laiką pasižymėjo nesportinę ir techninę, kiek dar jam galbūt reikia mokytis, norint netapti priešų savo. Sveikas įžulumas gerai, bet kiek galbūt jam reikia tą išmokti valdyti save. Ignas yra labai mylimas žaidėjas visų fanų, tą patys jautėt tą energiją, kai mes jį išleidom 3 kėlinio pradžioje ir davė tikrai mums gerą kibirkštį. Su kita gynyba, bet irgi Ignas turi kreipti daugiau dėmesį į treniruočių kokybę. Tai čia yra irgi jam kažkokia žinutė, jis tą gavo irgi po rungtynių, tai nėra kas liepti, jisai protingas vaikis yra, talentingas ir mes tikrai norim, kad jis žaistų, bet jisai turi ir geriau treniruotis, nes dabar turim visus sveikus žaidėjus ir dabar ta konkurencinė kova yra gyva ir treniruotėse. Artūras Gudaitis atvykęs į Rytą, tai pradėjo atrodė sunkokai, bet šiandien turėjo tiek epizodų ir gynyboje, ir tų epizodų puolime, kuomet buvo gerai išnaudojamas. Kokį įspūdį jums palieka visas tas Gudo tobulėjimas, progresas atvykus į Vilnių? Gudas yra žodžio žmogus ir jisai sakė prieš atvykstant, dar kai šnekėjom telefonu jam būnant Japonijoje, kad jis yra žiauriai motyvuotas, kad jisai žiauriai nori šituose derbiuose Vilniaus dalyvauti, įrodyti, kad Vilniui vis tiek Rytas priklauso, o sveikatos turi, patirties turi, labai solidžios rungtynės. Jei nešiočiau kepurę, galėčiau nusimti šiandien kepurę prieš Gudą, nes tikrai labai solidžiai sužaidė gynyboje, mentalinių klaidų išvengė, kas yra mums labai svarbu. O puolime jau matot, jeigu jisai daro tuos rimranus į greitą puolimą, tai daug ką pasako ir apie jo kondiciją. Tai turi jis tą tęsti ir jis yra, sakau, be galo motyvuotas. Nežinau, čia sunkiai žodžiais išreiškiama. Kalbant apie kitą tą vieną iš naujokų, galbūt jau nebe naujoką, bet Parkeris Jacksonas Cartwrightas šiandien žaidė mažai ir pastaruoju metu žaidžia mažai, kas galbūt netenkina jo žaidime ir su kokiais sunkumais jis susiduria Vilniuje. Supraskit, kad tiek Artūras, tiek PJ atėjo į komandą jau giliam sezone. Ir nei vienam žaidėjui, kokio jis lygio bebūtų, nebus taip paprasta įsilieti komandą ir čia iš karto žaisti taip, kaip jis visur žaisdavo. Mes negalim balandžio mėnesį viską pakeisti. Kažkiek mes galim adaptuotis prie žaidėjo, bet ir žaidėjai turi verstis. Jie žiauriai stengiasi, abudu, Artūras, Parkeris, jie labai stengiasi ir nuo to reikia pradėti. Ir tikrai turės tų gerų rungtynių ir Parkeris. Čia net nėra jokių abejonių. Šiandien gal geriau Ardžiai suvadovavo, bet turim, vadinkim, drąsiai galiu sakyti, kad tokį kaip ir slaptą ginklą, neslaptą ginklį kozirį, kurio dar nesam panaudoję. Kalbant apie tos du pačius žmonės, Parkerį ir Artūrą, kiek dar yra toli tas bendras vaizdas nuo jūsų projekcijos, ką jūs turėjote idėją pasikeičiant juos abudu? Ir ar jau matot kažkokių užuomazgų, kas gali būti tuo Ryto ginklu? Aš tikiuosi, kad labai toli. Norisi, kad jie dar ir geriau žaistų. Čia žinot, tos galimybės jų yra didelės ir, kaip ten sako, iki dangaus. Tai norim, kad ypač Parkeris, tai tikrai jį mes turim surasti, kaip prie komandos jisai liptų dar geriau. Treniruotėse, sakau, stengiasi tikrai ir tiek, duokit laiko ir, sakau, labai natūralus procesas vyksta, o dar lieka 2,5 mėnesio. Aš tai optimistiškai žiūriu ir jeigu išvengsim, jokių traumų neturėsim, tai turėsim Parkerį, labai tikiu, kad gražiausiam spalvom per playoffus. Ačiū. Ačiū, trenerių.